Žodžiu, aš esu dabar video už kadro ir rodo, kokius resursus reikia fermai, o ne fermai, o kaip pasidaryti mums šokimą į dangų, tai labai paprasta. Išgrenam va tokį va tarpą, šešių blokų, oi, tai nereikia daryti. Trijų blokų čia, trys blokų čia, žodžiu, suprasit. Statom pat va šitai, va žinot, labai skubu, tai greitai daryt, tada padarau va šitai, pat padarau vieną mygtuką, daugiau mums mygtukų nebereikės. Tiesiog labai spidraninam, viskas va šitai pat padarom, čia yra labai paprasta. Ir pildom kiekvieną TNT, kažkur turėtų užtekti. Vadžiomam, koks skirtumas, tai galbūt po kelis ten TNT. Po to pusę pasiemu, kad bijau, kad neužteks. O, taip pat sakiau, kad neužteks. Perdalinam va šitaip. Meta čia pusę, po tai perdalinam. Čia įmetam pusę. Čia taip pat pusę įmečiau. Čia steka. Gerai, reikia pusę dalintis. Ir viskas turim. Mums reikia pasiimti visų man šitų, nes man nebereikės. Man reikės paimti vandens. Ir kopėčių. Aš aišku angliškai pasidaręs. Kažkodėl. Mums reikia vidury padėti šitą, arba tai nebūtina, bet tiesiog mums reikia užpildyti visą tai. Pilnai vandenio ir pasidėti va žinai, kad nežinau kodėl taip yra vandu. Viskas susės tą pilnai etapą tai padarę. Man patinka padėti, žiūrėkit, viens, du, belikė galit prispaminti NT, ant shifto. Žinot, kadangi skubu, opa, padarom flipą. Mums reikia greitai pasiimame to temą. Vandens buketą reikia pasiimti. Op, viskas turim. Mums reikia būtent mums dar suvalgys vieną burliuką čia rentą. Čia, žinot, normaliai. Valgo. Ok. Tiesiog, jeigu nepavyks, tai pavyko. Ne, kaujam. Jeigu man dabar pavyzdžiui žmonės pavyzdžiui va šitą flipą iš pirmo karto, jūs pavyzdžiui, like'it, prenumeruojate. Gerai, čia nesiskaito. Kur aš visą tai stačiau? Ne, mano visą tai platformą. Gerai, čia man buvo mažai HP, tai nesiskaito. Man čia vieną valiuką užteks. Visi aš esu pro parkūrėžas, žiūrėkit. Viens. Valgom valiuką. Suvalgom valiuką. Jam būstas. Niau. Babakšt. Bet pavyzdžiui, like ir prenumeruojate. Aš padarysiu dar vieną cool dalyką. Tik tai, jeigu tai padarysiu. Gerai, čia gal ir suknisau. Easy. Mano vandens buketą tai iš mane suvalgė. Gerai, pabandom paskutinį kartą ir baigsim. Baigsim šitą video. Suvalgom. Du buliukus. Buketas. Pup. Gerai, čia buvau nebiškai nepasiruošęs. Žiūrėkite, kaip tikrai profesionalai darom. Viens, du, pam. Kiam. Nu, čia neaukštai visai. Na, kaip matot, aš supro. Bandom prisponinti du tokius TNT, užšokam, džembu, nu visiškai neaukštai, kūla, ne? Nu, ir paskutinį lemiamą kartą, nes aš tiesiog pro. Galim padaryti daug visokių mechanizmų. Aš turėjau to temo žmonės rankose, bet vis tiek numiriau. Apie tokį padaryti, kad šitas mechanizmas veiktų amžinai, tai yra visiškai labai paprasta. Reikia padaryti va šitaip pat, dar kad TNT sprogtų. Bet nesijaudinkit, nieko nesprogs. Jums reikės va tokių trijų dalykų, atvedat redstone'ą, būtent va šitaip pat. Va šitaip pat padarome būtent va šitaip pat, iš karto va šitaip padarome, va šitaip pat, visą šitą nesąmonį išmetam. Ir padarom patį geriausią džembūstą pasaulyje. Palam. Va tokie žmonės būdai gali visą tai susprogdinti.
kaip sakiau, todėl, kai tai darysit, būkit atsargus. Man kilo idėja, o jeigu mes padarytume, na, žiūrėkime, tai vat, čia yra ten tie, 1, 2, 3, 4, tik patušė, todėl nepasleidžiu. Gerai, žodžiu, va tokie, aš įspėjau, todėl laikiau.